žmogus, kuris mėgi, prisikelk iš mirties ir Kristus tada apšvies. Pabus, kuris mėgi, prisikelk iš mirties, prabudimas į Lietuvą ateina iš ties. Aleliuja. Suprantu, kad meilė tokia yra, kaip jūs girdėjot, meilė yra kantri. O aš norėjau dar šitą giesmę, kurią ką tik tai pradėjau. Ačiū. Kad mes visi dar kartą pabandytumėm pagėduoti šitą nuostabę prabudimo Lietuvoje giesmę. Ir norėčiau, kad visi, taip kaip Ana šiandien rodė, mes savo dešinę koją sumuštumėm vadinamą ritmą, vadinamas bytas. Jeigu prisikelk iš mirties ir Kristus tave apšvies. Pabus, kuris mėgi, prisikelk iš mirties, prabudimas ateina iš ties. Pabus, kuris mėgi, prisikelk iš mirties ir Kristus tave apšvies. Pabus, kuris mėgi, prisikelk iš mirties, prabudimas į Lietuvą ateina iš ties. Viešpats išlies. Dvasia jėgos ant bažnyčios savo gėdo kartu. Viešpats išlies. Dvasia jėgos ant bažnyčios savo. Šventoji dvasia, kuri prikėlė Kristų iš kapo, apsigyveno many. Kai šventoji dvasia, kuri prikėlė Kristų iš kapo, apsigyveno tavy. Reiškia, mes neliksim mirti. Reiškia, mes neliksim mirti. Viešpats išlies. Bažnyčios savos. Viešpats išlies. Dvasia jėgos ant bažnyčios savos.